Dar vieną savaitę ir dar vieną šį kartą dvigubą krepšinio dozę, dvigubą Eurolygos savaitę. Basketinių žurnalistas ir TV3 sport komentatorius Jonas Lekšas sveikinasi su jumis ir pristatysiu jums 5 mačius, kuriuos labiausiai stebėsiu šią savaitę ir pradedu nuo antradienio susitikimo. Pirmieji ant parketo žengs sostinės klubo krepšininkai, sausio 31 diena, Vilniaus rytas prieš Stambulo klubą su labai sunkiu pavadinimu Bachčišehirė. Ir abi komandos pralaimėjo pirmosius savo susitikimus FIBA čempionų lygos top 16 etape. Vilniečiams šiuo metu labai reikia papildymo, apie jį vis garsiau yra kalbama, bet jie turi parodyti su dabartinė sudėtimi savo ambicijas ir norą žengti į čempionų lygos atkrintamąsias. Varžovas tikrai neiškelmas pirtas, veteranų komanda su tokiais žaidėjais žinomais Europoje kaip Bucelė, Džemaras Smitas, Džeimsas Gistas, Lengstonas Holas ar Jaka Blažičius, tai tikrai vilniečiams bus ką veik, pavardės grėsmingos, bet namie žais vilniečiai prie savų žiūrovų, kur juos nuolat palaiko labai stipriai visa Jeep Arena, taip kad savaitgalį buvo brandus mačas prieš Klaipėdos Neptūną ir galvoju, kad kuomet yra kalbama apie papildymą, kitiems komandos žaidėjams turėtų būti tai papildoma paskata gerai pasirodyti ir tikiu, kad vilniečiai iškovos sudėtingą pergalę. Ta pati sausio 31 diena, antradienis ir čia jau prasideda Eurolygos dvigubą savaitę, mano žvilgsnis į Stambulą, kur vietos Fenerbahčė priema prie Olympiakos Eurolygos lyderių susitikimas. Stambulo Fenerbahčė žaidimas toliau stipriai banguoja, tuo metu Pirėjo Olympiakos skaičiuoja 3 pergalių seriją, rodo labai brandų žaidimą, tačiau Stambule nebus Kostos Luko, žaidėja, kuris puikiai jaustusi žaisdamas prieš Stambulo Fenerbahčę, čia pats yra praleidęs savo geriausius karjeros metus ir manau, kad tai gali būti esminis faktorius, Fenerbahčė žaidžia prie savus ir galių ir prie Olympiakos palimas be Kostos Luko vis tiek bus sudėtingesnis. Galvoju, kad čia nebus labai rezultatyvos rungtynės ir pergalė sudėtingai iškovos Stambulo Fenerbahčė. Vasario pirma diena ir pirmosios Žalgirio rungtynės Eurolygoje šią savaitę. Svečiuojasi Eurolygos čempionų tvirtovėje Stambulo Anadolu Efes. Pasitinka žalgiriečius ir praėjusią savaitę išryškė labai didelė Žalgirio problema. Kūryba ir konkrečiai žaidėjo pozicija Tayloro iškritimas dabar matome, kad yra labai brangus. Žalgiriečiai stringa netgi persivardinimą aikštį į kitą pusę ir Anadolu Efes turėtų tai išnaudoti, vis dėlto turėtų jie ir ant savęs supykti. Anadolu Efes žaidimas irgi labai banguoja, dabar sekė 2 pralaimėjimai prieš Müncheno Bayerną namuose, taip pat praėjusią savaitę per pratęsimą pralaimėta Vitorijoje. Dabar Eurolygos čempionai yra už atkrintamųjų ribų ir anksčiau ir vėliau jie turėtų pradėti rodyti savo potencialą. Manau, kad žalgiriečių finalas artėjančią savaitę laukia penktadienį ir jeigu nepavyks rungtynių pradžia, čia jau reikės tą mačą geriau laidoti ir kaupti jėgas penktadienį, taip kad prognozuoju čia Anadolu Efes užtikrintą pergalę. Vasario antra diena, ketvirtadienis, dvigubos Eurolygos savaitės antroji pusė prasideda Barcelonoje. Žiūriu į mačą būtent Katalonijos sostinėje, vietos Barça prieš Müncheno Bayerną. Barça šią savaitę niekur nekeliauja, 2 susitikimus žaidžia namuose. Tuo metu Müncheno Bayernas atvirkščiai, jų laukia 2 išvykos, taip, pirmoji išvyka bus į Valenciją, nereikės daug keliauti nuo Valencijos į Barceloną, bet vis tiek per dvigubą savaitės tai yra ganėtinai svarbus faktorius. Katalonai kol kas nepagauna stabilumo, taip pat jų žaidimas banguoja, o Müncheno Bayernas nors ir nėra atkrintamųjų zonoje, ganėtinai toli nuo jos yra atsidūrę Andrea Trinkieri auklėtiniai, bet dažniausiai visada kovoja iki pabaigos. Čia bus pakartotos praėjusio sezono ketvirtfinalio rungtynės, ketvirtfinalio serija tuomet buvo labai įtemptai ir galvoju, kad Barsai nepavyks iškovoti lengvos pergalės. Trinkieri kariaunat vėl kabinsis į pergalę, bet bus šiek tiek per mažai, Barsa tiesiog turi daugiau talentų ir iškovos sudėtingą pergalę namuose. Savaitė, žinoma, užbaigiu maču Kaune, vasario 3 diena, penktadienis, Kauno Žalgiris namuose priema Belgrado Partizaną, į miestą atvažiuoja Želimiro Obradovičiaus auklėtiniai ir Žalgiriui šitą savaitę nesėkminga, žiūrint į bendrą kontekstą, jie žaidžia rungtynes trečiadienį išvykoje, tuo metu jų būsimas penktadienio varžovas Partizanas antradienį jau žaidžia Eurolygos mačą, žaidžia prieš Villarbano Svelį, taip kad čia gali net ir pavykti jiems iškovoti lengvą pergalę. Šituo aspektu Partizan turės šiokį tokį pranašumą, bet šis mačas yra labai svarbus Žalgiriui, tiesioginis konkurentas dėl vietos atkrintamosiose ir pasiteisinimų čia ieškoti tikrai negalima. Partizan pastaruoju metu demonstruoja labai solidų žaidimą, per 8 rungtynes iškovojo 6 pergalės, išsiskiria savo stiprią priekinę liniją, Zeku lydėjimi ir Matiasu Lesoru, bet galvoju, kad Žalgiriui čia gali būti šiek tiek lengviau, kadangi Partizanas, nors Želimiras Obradovičius visą karjerą garsėja kaip gynybos treneris, šį sezoną Partizanas nedemonstruoja gerų skaičių, taip kad galbūt gynėjams pavyks sukurti daugiau žaidimo, taip kad
prognozuoji čia rezultatyves rungtynės ir galvoji, kad Žalgiris jau ne kartą šį sezoną prie savų fanų pradžiugino savus gerbėjus ir galvoji, kad šventi ir vėl liks Lietuvoje, Partizanas jos nepavoks ir Žalgiris iškovos sunkią pergalę rezultatyvėse rungtynėse. Šią savaitę tiek, diskutuokite komentaruose, kaip seksis Kauno Žalgiriui per dvigubą Eurolygos savaitę ir pasimatome mano YouTube kanale Lekšio prognozės.